Šiandien rytas prasidėjo šlapiai. Teko visus daiktus, viską pakuotis vidui palapinės. Ir, nu, iš dalies man tai kaip ir patinka, nes labai greit sukiesi. Stengias kuo greičiau viską vidui susipakuoti. Nebūna to jokio bereikalingo žaidimo. Ir dabar yra 11.50. Nu, tai pusantros valandėlės užtrukau prie pakavimus vis tiek. Pavalgai viską. Ir kadangi vakar teko grįžti 13 km ir kirsti vėl Suomijos sieną, ir aš kaip jau ir maisto nelabai beturiu, tai nusprendžiau užsukti į artimiausią šitą paskutinę parduotuvę, suomišką K-Market, kuri yra ženkliai pigiau negu Norvegijoje. Ir čia rimtai apsipirksiu. Ir šiandien šaunam 90 km. Link Nordkapo, huhuhu! Tai, paimsim mėsytės. Paimsim sūrą. Paimsim nutelos. Nu, bandau imti šitą tada. Nežinau. Kažkaip bandysiu subrūsti. Čia snikeriai 89 centai. O Norvegijoje 1,70 € už vienetą. Taip kad aš manau jų jamu 2 4 5 6 7 8 9 visus ir paėmė. Pasiemam guminukų į kelionę. Maždaug vienas pakelis vienai dienai. Gal kokio šokolado ekstra, kai reikėtų cukraus. O va šitie geriausi sausainiai. Gali tepti ką nori ant jų. Ir pigiausiai 7-9 centai. 2. Manau, galiu dar paimti vieną. Nu ir ką, ir tunas. Tunas. Šiaip tik brangus tunas, Norvegijoje pigesnis. Dar vieną turiu. Tai 3 tunus turiu. Nu gal dar vieną. Nu ir kadangi mačiau parduotuvį ten priekį yra galima gaut kavos arba arbatos kraštos, tai manau dabar sukaposiu šitas bandelės ir važiuosim. Pirkau visai neblogai, sakyčiau. Ir po to pasižiūrėjau savo maršrutą ir kaip ir supratau, tik tais gal kaip ir bus kavinė ir parduotuvė tik mano miestelė, tai už 93 km. Ir tai nežinau, kiek ten dirbs, šiaip tai rašau 11 vakaro, kas yra keista. Taip kad pagalvojau, reikėtų man dabar čionais viską užsikrauti ir sumontuoti. Tai dabar yra apie 15:03. Sumontavau video, kėliau YouTube'ą, užsikroviau kompą ir viską užsipildžiau, esu pasiruošęs. Dabar maždaug 2-3 dienom tiek maisto, tiek baterijų užsičerdžinės. Nes dabar kuo toliau tuo bus sunkiau rast kažkokią pasikrovimo vietą. Taip kad dabar jau tikrai galiu ramiai keliauti į Norvegiją. Nu, dabar tikrai. Bye bye. Ten tolumoje tokie fjordai pasislėpė rūke medėje. Nieko negaliu įžiūrėti. Ir mano greitis drastiškai krenta dėl vėjo.
dar ne vieną kalniuką nemačiau, nei Suomijoj, ne, neatsimu, bet Norvegijoj tikrai, kad rašytų, kiek procentų įkalnį. Manau, čia nais tiesiog beprasmiška. Jeigu mano video kartais atrodo per optimistiški, per pozityvus ir atrodo lengvas važiavimas, tai va, čia tos akimirkos. Bet aš nenuliūdęs. Nes toje viršūnė. Tada leisimės. Tada vėl kilsim. Tada vėl leisimės. Yra auksinė taisyklė. Kiek kilsi, tiek ir leisės. Neapgausi motulės gamtos. Jei tau neleis taip atsipūsti, kad leisės, leisės ir po to bus lygo. O po to BAM! Kalniukas. Jau čia aš visai tarp devisų. Oh yeah. Bent atgaiva tokia. Nes jeigu kepintų saulė, nežinau, sutekčiau. Aplinkui medžiai mirė. Akmenė retėjo, akmenų daugėjo. Bent gerai, kad kelias kokybiškas, tiesus, nereikia per duobės rankytis. Viški prasiskaidė rūkas ir smagi nuokalti. O čia reikėtų atsargiau, dar akmuo užkris. Taigi, kaip atrodo tradicinis šiaurės miestelis? Kažkas pamiršo užkurti joninį laužą. Stovi pora keturračių. Visur dykynė. Pavieniai namukai. Dar dykynės didžiulis fjordas. Ir kelias tolumą. Aš dar judėsiu tą kryptim apie 20 km. Staptelėjau truputį pavalgyti, nes realiai nuo pusyčių nieko rimto nevalgiau. Tai turiu sweet chill tuna. Manau visai bus skanu. O desertui Nutella su sausainiukais, nes taupau batoną. Batoną geriau pasilikti su dešra ir sūriu. Na, jeigu dar norėsiu guminukų, bet aš jau šiandien prikapojau. Ir man liko nedaug, koks 15 km. Šiaip neblogai šiandien puškuoju. Jau turbūt pripratau prie kalniukų. Arba dar tų žiauriųjų neatsirado. Bet visgi šiandien šiaurė Norvegijos, taip kad žemiau leidžiantis, aišku, bus ten tų visokių serpantinų, tie patys trolio kelias ten bus žiaurų, bet žiūrėsim.
Na, Sweet Chill tikrai geras. Ne per aštrus, nes aš aštrus maisto nemėgstu. Nepakeliu. Bet neblogas. Jo, atsimenu, kai buvau Balį. Ir aš Balį salą taip pat apvažiavau su dviračiu. Ir viena nakvynė buvo prie paplūdimio. Ir ten pasirodo, priklauso tas visas paplūdimis vienam žmogui, jis ten turizmą daro. Sako, jo, čia gali apsistot, nemokamai viskas. Ir jis po to vakare mane pasikvietė vakarienį. Ir jie valgo tokią sriubą, kaip ir vištienos sriuba, bet ant tiek aštri. Ta prasme, man pradėjo ašaros jau bėgti, tai jie labai aštrų maistą mėgsta. Tai jau sakau, no. Aišku, aš tą sriubą suvalgiau vis tiek, nes buvo alkanas, bet visą laiką sakydavau, no spicy. Bet šitas švelnus aštrumas, tai viskas gerai. Privažiavau dar vieną savo muziejų ir savo miestelį. Dabar yra pusė 9 vakaro, bent pas mane. Lietuvoje yra, jei neklystu, pusė 10. E75 kelias, senai matytas. Kas buvo. Ir čia yra degalinė. Jeigu viduje yra staliukas su rozete, I'm in. Taigi visgi radau kavinę, kuri dirba iki 11. Su manim pasisveikino padavėjas ir jis man tik atnešė duonos ir vandens. Eina savo, nice, čia bandelė kažkokia. Taip kad, ir šitą miestelį ieškosiu kur pernakvoti, kadangi čia yra fjordas, įlanka didžiulė, tai manau kažką rasiu. Tikėkimės. Ir nice. Dar jeigu to nesitikėjau, kad atneš kažtos duonos bandelės su vandeniu. Suomijai to nepatyriau. Norvegijai dar tik pirmosios dienos ir va. Turbūt pamatė dviratį už galo stovinti, galvo, nu ką čia bomželis reikia bent tiek suširpti. Bet nu, iš kitų šalių restorano kavinių to niekad negaudavo kažkokio. Jau, čia didžiulis karmos pliusas, bonusas Norvegas. O mano dabartinė lokacija, nu, aš jau čia normaliai papuškavęs. Lietuva, Latvija, Estija pravažiuota, Suomija pravažiuota. Ir dabar Norvegija. Čia aš esu tokiam Varangin Borton. Ir mano jo maždaug, taip aš įsivaizduoju, yra apie 4 dienos kelio. Taip kad, nežinau, gal pavyks ir maždaug sekmadienį pasiek Nordkapą. Ir tada jau leisiuosi žemyn. O šiandien nuvykau, tai va tokia atkarpėlė. Buvo 93 km maždaug. Ir rytoj, manau, panašų atstumą važiuosiu. Sukilimai dabar irgi panašus, taip kad kojas priprato. Ir aš tuoj lėkiu ieškotis nakvynės vietos. Jums geros dienos, gero vakaro, gero ryto. Net nežinau, kada jūs žiūrit mano vlogus. Taip kad
iki ir nepamirškit paprenumeruoti, kurie pastoviai žiūri mano video. Ir kurie nepastoviai žiūri mano video, paprenumeruoti. Palaukit, dar negana to. Jie man leido naudotis šitą vietą. Nu, čia šiaip ir visi gali naudotis, čia kaip yra statis, bet šitas visas holas yra nerakinamas. Ir ten, ir ten, ir... Ir čia nais yra rozetės. Ir sako, gali čia net ir miegoti, viskas ok. Ir sakau, o gerai, galvoju, super, susimontuosiu video, užsikrausiu visas baterijas. Nes visgi šiaurėje čia nais yra problematiška su tokiom vietovėm susirasti jas. Ir sakau, tai gal dar kavos galima nusipirkti popieriniam, ne poduki, nes čia yra ta kavinė. Ir galvoju, atsinešiu kavos ir va, pasidariau kavą, pasidariau viską, įsidėjau greitinėlę, sakau, kiek čia kainuoti. Sako, dzin, mes tau pabūsim sponsoriai. Aš toks, wow, dar viena bomba nuo Norvegų. Nice. Gal dėl to, kad čia yra šiaurė, aš nežinau. Bet, jo, tikrai smagu. Iš jų pusės žiaurus respektas. Taip kad dabar kiek mes turim valandų, turim 9:30, šviesų. Iš dalies galėčiau miegoti ir čianais pasistatyti, tarsi nesistatyti, o įsitiesti kilimėlį ir miegmaiš ir viskas, nes čianais tikrai šilta. Bet nežinau, aš kažkaip manau, gal reikės eiti prie žeriuko, prie fjordo ir ten pernakvoti, nes radau vietą. Bet kokiu atveju, super vakaras, super žmonės ir dabar jau ate.